Gerdin, kebra. Jau užmiršau, sveikintis. Kap savi. Zdarau, konto. Ar ne, tiep reik sakyti. Kap ten sakomai. Žiūrėk. Rankenėlės. Čia ir Nissin rankenėlis. O ką, mata, Yamaha su Nissin. Kas čia davo, ei? Ko jūs ten? Parsidavėt? Brembo ir karalius. Nu, aš parodysiu, kap rankenėlis reik pareisti. Nes ir noriu trumpų rankenėlių. Aš irgi internetą iš kompiuteriaus žiūrėjau. Reiškia, rankenėlis kaina. Reiškia, su tokiu baltu užrašu graviruotu, su skaičiukas gradautas, roliukiuks spalvinks, išpjaustimą tokiai. Tai aš žinau, tas rankenėlis, kur kainuon, 2 eurų, jeigu kainuon. Bet ten turiu dar, kaip dės, dar būtot napilnikam, turiu biškėlį pakoreguoti, žinai, nes štampą neteibau. O kuri rimtas, pasirodo Schnitzer gamien rankenėlis. Schnitzer diskai tokiai, kad turėjai tarp BMW, gatvėse tarp BMW yra švens, reiškia, Schnitzer vesks visi krent un kelį, įdau tau pravažiuoti, nes tu Schnitzer turi savranį. Zepter bliūdą tokiai irgi, un tiekin dedami. Tai vo, Schnitzer rankenėlį kainuon, kiek aš ten žiūrėjau, 180 eurų veina. Nu vo. Aš galvoju, dukačiaus panašiai kainuon. Nu, bet Schnitzer, žina, ten tipo važiuoju spaudą, ten tipo, viskiau domėjos, 2 pirštų rankenėlį irgi, o tipo tau ten toks, vat irgi. Aš gyvas matė tokį, buvo Enduro Mods, tiekars Enduro, 450, šerho, jei kam saka. Nu, aišku, žinai, čia kiek šerho Lietuvoje, 2-3. Reiškia specialį rankinėlį, 2 pirštas. Tu tipo, maiknuoji ten toks hidraulinis petys, jėgos petys. Įdomus reiškinys toks, lingva. Aš pripratęs esu su 2 pirštas visko. Nes tas pirštas ir pats keičiausias. Čia ne tas gestas yra. Situacijai. Original rankinėlį, aš anom pakaitins su tau. Vo, ir pareis. Be abejo, kad ir pasibatoniai rankinėlį irgi tor su linkus, su tuokštą gali išteisinti. Jeigu reiks autogen pakaitinti, pridėja ir nuterpa. Į buvenį tep, iš nežinojimų. Būtinis degiklis rankinėlių teisintos ir pats geriausias. Rankinėlis ir untiek užbūrentis dalyks tarp motociklistų, kad yra tiesiog kaip auskara panoms, ne? Auskarus tokius įsidės, žina. Te, bachūra irgi tokiai pat. Veras auskarus tik tas į motociklą. Turu šitą, pavyzdžiui, galvoju, prie to pačio. Parodys. Reiškia nuversti ir nenulūžti. Nulūžti. Čia ir ACV, a kaip čia vadinas rankinėlį. ACV rankinėlį. Yra Dolce Gabbana tarp rankinėlių. Nu, neskaitant Schnitzer, nes neįperk Lietuvė Schnitzer. Nu, kinietiška, aišku, kinijos produkcijai, bet ten ir CR šitą rašo. O, CR kešim, aliuminis. Nu, reiškia, rankinėlį liks sveika, bet visas hidraulinis tas tavo mechanizmus nutrūks. Taip pat reikėtų skaičiuoti. Tas pats, kaip jeigu tu gerą turbiną, užsiturbins gerą variklį, tada nelaikys dėžėje. Va. Variklis laik, dėžė nelaik. Užsiturbins dėžį, pusašė nelaik. Užsiturbins rankinėlį, vairis nulūš, rankinėlį liks. Va. Toks neblūks produkts, čia sutruosu, biški petys kitoks ir matau. Reiškia su 2 pirštas. Aš BMW GS buvo uždėt, nes prabangęs, nes buvo ungas kinietiškas kažkoks, bet neprastas. Rankinėlis, čia buvo kvadratinis, toks kvadratinis. Aš to motociklu nuvažiavau 43 tūkstančius per metus. Mhm. Iš ton sanką spaudžiau tai, kad reiškia nudėlą dažą. Nu, iš tikrųjų, kaip sako, paliai paskirti. Į mum pirštins pjaun, supranti.
po kelių dynų važiavim, tu suprant, kad tau pjaun kantį. Ir aš su fleksu visko nuvalinau. Išsifleksavau rankinėlį, kap man reik. Koks turbūt apvaloms. Iš viršaus didesnis, apačio mažesnis. Tai apie rankinėlis tikra, po ilgą važiavim, tu suprasi, konto čiupinėjai. Toliau. Prabangioji Brembo. Rutuliuks. Rutuliuks Brembo ir nulūžo bumbuliuks. Ves rankinėlis, užžiūrėk, tuos netorai. O, čia jau nesaugu. Čia negal su tokio važiuoti. Tor tokius, pastebėkit, tokius įpjovimus prie bumbulioką. Tai įpjovimą, kiek aš domėjaus, reiškia ir atsėti, kad nulūžtų, kad dėl kažkokių priežasčių reiškia, kad lūžinė, bet to vietu pastovė nulūžtų. Gal čia iš tikrųjų ir koks nors aparatą paėmėms, kada nu apdirbti, aš taip įtarėm turu, bet pastovė kabun lūžinė per tas veicis. Vo, čia ir šiuo atveju magūra. Magūra. Nu, čia ir viskas tau pasakyta. Čia ir tropni runkinėlį. Žiūrėk, aš ton savo originalį nisiną. Čia da, žiūrėk, gondinį teks, nes kažko man taip. Kažką taip. Jėmi raktą, kad tilpti bumbuliok. Pakuri velnį mašiną. Ir kaitį, pakaitinį. Kaitinį trek pakankamai ilga. Nu, pakeimą rinkėm. Nu, bandom, jei, ane. Prisiminat, javas. Javas runkinėlis vis laik būdavo užsireitis. Tipo, iš mundrom, suprant. Ne iš mundrom. Virsdavo pastovę. Nu, bandykėm. Nulūš, nulūš, suprant. Вот так вот. Вот так обгражи рейтас. А, дег, рек, двичим вейн рак тимт. Я мам, двичим вейн рак. Во, как и думаю, э. A gera bus. Viskas paprast melodį. Nu, dublis du. Magūra. Magūrėn, magūrėn, suprant, rankinėkį. Va tak ap. Teisinam. Gali nulūžti, žina. Jau čia kam nepasitaik. Bet magūrėn, žiūrint, toks aliuminis, keitiesnis. A, kapči gaunas. Nors gal tas pats. Nu da ką, taupau hebra jūs šaibas. KTM's pastovė verst. 125 pastovė verst. O čia šta ir technologija būtiniam sąlygom teisint runkinėlis. Aliuminis ir jo gaminiai. Brembuks. Nu, Brembuk, da, kada nors turės kroselk, vis tiek nulūš. Magūra. Pažiūrėkit, kai kainuot tą rankinėlį, į kiek remontas. Čia šitą da pakoreguot galėt, bet taip, išteisins. Šitą šiaip nebloga teisinas, aliuminis kažkoks. Toks keitiesnis, nei šiaip. Rageliai, ulililijo. Šitą, o. Beveik vienodą. Palakas į gavos. Sank apgavos ilgesnį, nes su markeriu žymėjau stabdis trumpiesnis. Va tep, sudvės priešiukas. Arba tep šitą išves. Pavyzdžiui, kamštį stovi. Tep už bumbuolų paėmė šitą, o. Suvien pirštų. Nes ronkas jau, žina, pavarga. Tep šitą, o. Į laiką už galų ronkinu. Į tai patogia, nes aš kažkad netyč kroselk savo, numečiau čia šitą, į nulinkiau, tiep ronkin, lygiai, tiep pat šitą užsirengi. Ir, žinai, išvažiavau
ardyti miško paklotės, kaip čia dabar madinga sakyti, visą mišką išarėm. Reiškia, tepštą su vien pirštelį, šitą, o su vien pirštą ankam spaudą už galą, arba šiaip laika šitą tepštą, įstumi. Patoks dalykas. Jei kas važiuojam biš daugiau nei lyg keliu, rekomenduoju pabandykit. Arba galite nusipirkti 150 eurų rankinėlį. Ir jau gatavo bus, su užrašas, mundrės. Nu, uždėkėm, jei, šiaip nedėjau, bet žinau, ko bus gera, nes esu daręs taip. Nu, o ką paminėjau, šitą vara, šitas, su dvies, su tries pirštas, paspaudys ankab, stabdys su dvies. Šitą o, du piršiuką, stabdys, o čia šitą, o ką, kamštis stoju šitą tepštą, už galą, su vien pirštu, kap, užkabin ir kimarin, nekliunči nieks. O, šitą, kap nešifteriaus, ten biškis anka prikabin, trek bėgis ką junginiai. Man jis klausia, kad tu junginiai sanka bėgis ką jungi. Kartas junginiai. Bet vis tiek niks nesupranta. Ar reikia jungti, ne reikia? Paprasta, pigu, efektyvu. Original rankinėlį kainuon. Kiek gali kainuoti originalyje? Max. 20. Arba kinietiška, irgi 20 kainuon. Tai gera. Trumpesnį, gražesnį. Bet čia šitą, tas vėjai, tai kvadratinį, tau pjaus pirštus, ir tu paskiau suprasi, kad tu pjauni. Nors taliu mėn šitą, dažu pirštus, jeigu be pirštinį važinėtis, su nukirstos pirštas, kaip šmėgstu, dažu ronkinis. Nors tas gal nelaba. Žiūr, čia da, po auto įvykiaus ir kreiva, tai mes da pateisinsim, kad būt lygia. O čia gera. Rankinėlių eksploatacija, perdarimas, šitą tas apsaugų užsidėd, nieks nekliu niekur. O visiška maladėts. Jeigu, pavyzdžiui, vertėm metu, susispaud ronkinu, ta prasme, nelaužu pirštų. Žiniausiai, būn, pyst, leki. Ir tiek buvo vis tiek kažką apsanką apminė ir es pastebėjai su kruselk. Minė tu vis tiek, kada stabda apsanką apspaudį, jeigu būn tas pimpuks tu versti, tu spiršti šitą, o. Lūštai pirštą. Arba susižeidit kažką. Nu čia tep, biškėl, hardcore pavariau. Un smūgiaus pavyko pasidaryti vien dalyką. Na, iš katras rankas. Spėkit, kas čia jį. Slideriai. Slideriai reiškia slysti slider. Šita. Metalinė. Luita ant vairą galų. Slopinti vibracijom ten visko ant ten. Spinelį. Spinelį. Užvedėm luits aliuminiaus. Slideris. Davint slideris, veidrodžia, veidrodžius užsakiau kitus, tai šitą, čia lygu į nugas naujoj, nors koks skirtum, šiaip man tas žiūrėjams į ton veidrodį, man nepatiek, aš jas pripratys į tokį labiau didesnį, kvadratiškesnį žiūrėti, tai užsakiau tokis papigiai, ne papigiai, bet tokis gerus veidrodžius, ant ilgesnių kotų, nes ką būtų biški, bet suligronkinom. Ne kad būt gražiau, bet kad būt praktiškiau. Tai vo, nuveidru iš da 300 gram, pusantrų kilogram. Unt priekiaus. Ir dabar pašnekėkiam, kiek svers montai drata. Kompensacijai. Drata nedaug sver. Panašiai, čiučiu daugiau nei spoilerė tikri, bet šitą tai tokį dalyką neįsveikat. Aš nežinau, kokius aš vibracijas jausiu važiuodams, jausiu diskomfortą, bet kada važiuoju keliu dubietu, aš pastebėjau mondukačio tam enduro multistrada. Tai va ir vitaudau, bet ten būdau aliuminė teištą. Aš vieną tas pamėtis. Pamėčiau vieną. O jeigu tau ungal ir svoris, tai tau va ir perdaubis tepštą vingioną. Automatiška gal čia vibracijais mažie, bet vibracijais, nu, aš nežinau, kokias vibracijais. Ištekinti, nauji,
plasmasinę galiuką, vairų prailginimą. Tik tiek. Numečiau kilogramą su viršum tam, kad nebūtų vibracijai. Ar kad būtų vibracijais. Matysim, praktik parodys. Žiemą tajau geltonon. KTM, suprant. KTM. Va ta. Visi suprantat, ar nelabados įkertat. Prikolėlė. Reiškia, aptraukt mont karkas. Vo, keulį. Keulį kažką gaus. Toliau. Spoilerė šuninė, suskilėm čia bus. Vo. Čia ir maikė. Nežinau, Utenos trikotažas ar gausa pošė, nežinau. Tompos maikė. Čia reikėtų storesnį, tipo nustacijais, bet pasirinkau plonysnį, pabandys. Tokiai spoilerė, o. Netikėjau tą, ne? Kas netikėjai, na? Kaip tu čia padarysi, ką tu čia? Šitą, berniukas, berniukas. Epoksitkė sudrėkinsiu, būt labai gera, kad netirptų tas audinis, bet tas ne, neturi tirpti. Sudrėkinsiu, išdžiūn, apipjaunu šuonus, tada turiu korpusą, grina tokį plievį ir iš vidaus audiniuko, stekla audiniaus. Tokį. Plona tep, daug nereik. Nebent kažko nukabins, atuntano, bet ne, tep plona, iš vidaus, ne ant viršaus. Ant viršaus irgi esu dėjęs, dariau buferį, kur vietu tokiu, jas priekį dariau. Nelygia gaunas, reik špakliauti, blūdyti, nereik. Reik pramastyti, kad būtų pats viršus idealus. Čia sušiauši, pratepsi, dar gruntosis, pasturės toks gausas idealus paviršius. Nereik blūdyti, supranti. Jukės makrofleksas, jukės putom, jukės molės. Įbūvien molį irgi dedi, unto moliaus dedi medžią, gaudinį, nu vėja. Pramasta kontūra ir gaunas idėl gamtos formos detalį, imkiam, taip. Aštundą lyg paėmiau iš BNV. BNV siūza. Užmiršau, kaip vadinas. Kas nu, bambalistą turėtų tai. BMW dročerė turėtų žinoti. Kur ta, pristatė, toks akytis atsimerkė. BMW į duris atsidarė tokie peleka. Ten toks, kaip, nu, tipo medžiaga, aptrauktum karkas, jen ten tompos. Galvoju, gers. Man irgi taip reik. Ir tokias padarys irgi, o iš to karkas vien moc. Šitą tonės padarys. O, aš kažką drodys kažkiam videokį. Galvą padaryt šitą. Priekis. Grina iš karkasą. Šuona tokiai kriaukla. Gals. Toks, ot. Gražiai gauna, supranti, aptrauki. Toks formas nematytis. Paskiau ton šitas padarys irgi. Iš tų visų reikalų. Reiš karkasas, o gal visas padarys iš karkas. O taip, paskiau ton šitą, ton tai iš visas dėjus kosmosas. O. Nu toks, tipo, kosmosas, iš kosmoso. Aišku, parudėlis viskon sudalyvautis buvau, o kur da, o, es rūdys kažkada. O tokiai, karkaso dirbiniai. Pabandykit kiek irgi konstruoti kažko, primuoti, primašins, kažkokį personalizuot tuningą. Aš prisimenu, vienas bičis toks, vis laik toks piktus, jis buvo, ką ši per trusikus aptempė, aha, maikė aptempė, aha, kuk čia nesamant padarė, parodo, buvau to, alekti, kontučiu su savo. Ir, žinot, nunešiau kažkokį prizą. Ir ne, žmogau patikėti, kad iš trusikų aptimtų, gali padaryti tuningą, gali laimėti, buvo
žinau, kad buvo žiaurė piktsins. Nu, čia, aišku, pavienį atvėjo, bet ne dėl kitų žmonių aš darau čia, kebra. Darau savo. Darau savo, kad būtų unikaliau ir būtų, kad aš žinau, kad aš darau pats, važiuoju ir jautų moralinį pasitenkinim. O nuėti nusipirkti, kažką man nepaėjai. Galbūt ir brongus mosus, galbūt ir laba brongus mosus, galbūt net ir geroka brongus mosus. Nežinau, nepersilaužiau. Samadilka geriau. KTM LC4 Duke 99 modelis. Žiūr ir galvoju, a ne, jau atspėjot, kas sakyčiau, Ducati 39. Ne. Į tiesos biškį pakopėjavau, tarp kitko. Bet taip žiūr galvoju, tu čia kažko, Duke's. Nu, Duke's kažkoks senoviškas. O tie peleka, tie peleka bus taip. Vėl Duke's. Duke 1290 GT. Nu, ten toks ir, galėčiau pasakyti, retą baisomą, bet tai nežinau, ne, aš esu važinėjusiu tokį, prie narčiau, unsir unikalus, unsir įduomas, bet kada nu žmonės masinis perkyba bus anu įpirks, netiku, nes unsir baisus. Bet vat tai spoilerė tokiai prieki, tokiai aštrus, tokiai mum patiektas pats idėja. Dėl to aš tokį vat ir padariau. Žiūrėsim, kaip susirinks. Aš dabar šitą pridėjau, pats nemačiau. Kažkoks personažas, kažkoks... Nu, motociklas personažas bus. Galbūt į tep. Vis netraktorien lemp. Nu, kon... A įvaizdėlis, sunkia dabar suprasti, bet vis tiek gaunas kažkas. Va toks, spoilerė, keula zubis, tai toks kažkoks dujokaukė kiuliamąją. Nu įdomia gaunas, ei, toks. Dabar čia aišku, kai kas nelaba įkert, laba spalvų gama netokį. Bet aš matau, čia toks bus nebloga. Spoilerė tai super galvos. Nu da, davės reiks tik laudinės įvėdų. Dabar apipjaušiau tokiai anydą švieži. Vizualinis efekts ir. Nu, enduro gers bus keistoks. Bet aš matau jau, kad nusidažys, čia bus įdomės, anau. O, iš priekiaus. Iš priekiaus, nežinau. Norėk biškį pavažinėti po garažą, priprasti, kaip čia dabar bus. Nu, niekur nekliūn, gražė. Tai sparna tikėčia, tikė žiūr, kad apsaugus man kuojus, ajauti, vėjukas nepus. Nu, kaip čia, toks. Nu, pakankama dydis toks padidėjai moca, bet nesudidėjai. Neišreibėjai. Veidrodžiai užsakyti tokiai tep kots ir un tokiai už kotų. Taip to veito bus. Biški už pečių. Neaišku, kaip vibracijai tokiai. Trrr. Nors aš neprisimenu motociklus be vibracijais. Prisimenu su GS-u, kaip keliavau po Ispanijais, keurą išilgą į skersą. Pjauni, žiūri, apvalo veidrodį, gas, visiškai jokios vibracijas. Ducati Vibron, Tenerį neprisimint, bet irgi aš būčiau pastebėjęs, kažkiek vibracijai buvo prie tam tiek ir greičiaus. Būdavo užmėti unglių, jau nepamata, gal lėms mirguliuon. Tai viskas toliau, aš nebesturėjus, kad vibrautų. Vibrociklai. Gal dėl to, kad aš vairą sukeitindavau, toks, žinai, važiuoju, ungumų vairas, nu negaliu pakeisti, nu vairas turbūt keita. Dabar šitą tai jau svoriuką mažesnį iš kart vairas lengviau sukinėjęs. Užsakiau Sheldon Thronkins, Oxford, High End, užsakiau.
retro, ne enduro, bet retro, toks irgi su rombiukas. Nepripravant prie to dizaino, ei. Gal niekai. Toks vyno spalvos įsivaizduokiam bus. Čia tos baklaškis, čia vyno spalvos toks. Toks. Šiuk. Bus gera. Nes, kad nusidaž, vis laik būn geriau. Nu, toks darbs toks. Va tie klejoj, maiša, nu kažkas gaunas, turi sukešti audinį, kaip negražu, bet už to tvirta. Nu ir paskiau, su atstovim glasų perį, bž, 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 ir padarysim. Va tie, 40. Kas žinot, 40. Tėp. Zašvei tal. Į turi. Iš antros pos biškriek. Tėp. Kad neįsidortum. Vo. Nu. 200 gramų. Ne, 300 kokie. Davai. Vo. Spoileris. Iš vidaus audinys, paskiau ten sapuksidauti. Tepštą susišveiti su stombiu vėsą. Visus šašus. Peiliuks. Peiliuks į. Tims tokims. Patiokams. Patiokam. Girdėjau, patioka kažkam nepatink. Ir gaunas toks. Va, paskiau sušveiti su stombiu. Tep išformauji. Ir vėl sapuksi tik pratėpi. Va, gaunas paviršius, lygus, išlifauts, kornerėk užbėg. Va, toks, va, dujokaukį tokį. Nu, keista gavos, bet taip, uždėjus un koks street fighteriaus paėtų. Kaučiu, man toks, skau, darau. Ir tokiu, va, matyt, ko nesu matys. Diuka, tas super diuka, tas vis da kažko nesužmačiau dabar, galvoju, ko aš užmačiau, galvoju, eini savo, kad nugrina tavo principu. Kažkoks o toks idėjus pavagį banda kažkom padaryti. Nežinau, reiškia, manu įsak, sak, tu vis tiek važiuosi į Afriką, kam tu daratų spoileris, kam jį tau reikalingi. Normalia. Grūzų, užgrūzien. Kam tai reikalinga? Tiesiog, kad ot, pastata mots, nusisuk, atsisuk ir tu ot, naidams atsisuks pasižiūrėti, kaip šitas atrodo, tas mon spoileris. Realia, kad taip apsišveit šitą, iš karto kontūrus ryškė. Pavyzdžiui, tas toks spogaus kontūrus pukinis, kai būn dažna dar klaidą, kai mašiną nudažo ruplėtą, ana gaunas toj, kai pasišiaušus, toj, nebe formas, o kai forma atsiranda. Žiūrėk, kokie dalyką gaunas. Nu, tokiai, dabar, aišku, vėl spalvinių gama, bet dabar spoilerė nušveista nei tokiai į temą. Aš taip užmačiau vien rakursą, tai gera gaunas šitą. Įsivaizduokit, kad baks į tas vyno spalvos. Vat kažkas tokį. Praėjai tik porą dynų veidrodžią parei. Tukiai veidrodžią. Jokių navaruotų, tiesiog keitų kuot veidrodžią. Va. Va. Kaip tik palei runkinų ilgi. Čiut išlend. Kudė... Veidrodžia keiti, nes pastata mots, aš ant veidrodžių vis laik šalmą pakabinu. Pakabin šalmą, paskui vis laik reikia reguliuotis. Jeigu vyrsi, nu nulūš, aišku. Niekur nedings jau, taip jau. Bet prikvals. Veidrodžia iš moto sprintas. Nu, uori.
Ori užsprintavo Hebra. Čia reklama iš respektą. Tiesiog ori. Bet, žinai, kur problema. Reiškia, čia kairinis riegis, čia dešininis. O antreps riegis. Aš nežinau, būn tokių mocų, nebūn. Dešinė pusė būn kairinis, nes nuvėjaus, kad būn, kad užsiveržinėtų. A ne, kapteniai. O čia antreps riegis toksai. Ar čia tokį partiją pavyk, kiniais produkcijais, bet čia tokia produkcija ir kokybiška. Žinau, tas veidrodžius, visur ant dedu, tu šitą ton modelį. Tai aš turiu fleksą į kempą. Net žada, aš čia inkšti, o šūdus nusipirkau. Nupjaunu, čia nupjaunu, sukeitų tas galvykis, suvirinu, uždės kuik šlungiok, kad netrodė taip jau sasvarkį, kur nors užtrinsiu. Pist, įvesks, į problemą išspręsti. Vedrodžia nebrongus, tik aišku, jeigu sulūš, vėl reikės virinti. Bet jeigu sulūš, sulūš ir onkin. Šita galva, gyventi ar mirti, štai kur klausimas. Buvo galva, svoris, nu tok, su visko čia. Nu, kai nežinau, por kilogramų gal. Gavos. Viskas atitink, viskas prisisuk, viskas tink, įsivaizduoju. Įžiūrėkiu, čia net tik nebuvo pridėjęs net. Bijau ir išmesti. Nu, va taip, opa, žiūrėk, gerst. Tink varžtą. Negi tink varžtą, žiūrėk. Darau taip galvoju. Gerai, tink varžtą. Toks vat kūrinys. Nu nuliaus. Nu nuliaus. Niek nebau ir. Be abejo, aš apžiūriu iš videk toks vaizdėlis triukšmas. Toks kakofonija. Čia kabūn spalvingi moca visokiai. Jogurtų spalvos, kaip magija surelis. Tokios spalvos gaunas dabar. Bet faktas tas, kad ir kūzau elementą trukau, kiek aš trukau, 2 savaitės. Man sako, kiek kainom pagaminti priekinį lempą. Kažkas buvo pamatys man Street Fighter. Sako, kiek kainom pagaminti. Nu dabar taip, įsivaizduokit, ne? Por savai tik darbą. Taip, ot. Nu, kiek čia? 10 dienų daleiskėm, ne? 10 dienų darbas. Kiek turėtumėt įkainuoti, žinai, veltis į toks darbus? Nežinau, Hebra. Nu, nedekvoti, kad užsiimt kūrybą, užveltau, irgi sveikitės dalyks būtų, agi, galėtum kaip draugo padaryti, tau gailą, a ne, gailtau sutaisyti, užveltau, duotum dar koks 5 eurus, kad tu čia galėtum mum padaryti. Šitą navigaciją ir. Taip, važiuojam, žiūram. Teklas. Čia biškėl. Nu, paraitys. Biškį matau kreivą. Runkinėlis persidariau, veidrodžių suvirinau. Tuos pervirinau. Ir dabar matos, kad virinti su argonu. Toks. Sankabos runkinėlis patraukiau, kad būtų toliau nuo vairo. Kad galėtų sutrės pirštas iškart varyti. Tepštė, on. Čia nieks nekliūn. Vo toj kūryba, Hebra. Dara savo. Ten gražė, negražė. Aleik. Savo, kad dara, tu
susitaika su trūkumas, mata, kad ten nebiškinė lygė. Aš dabar matau, ten tu įdratok, privirinau, centimetrų prasileidau. Bet unsi ten. Ir aš nematau. Ir dabar vėl pamačiau, kad ši po centimetrą ir didesnis tarpsniai čia. Ką man reikia dabar gyventi su tau? Tai o, tokim žmonėm tokia tuninga netink. Kad ten tau, oi, ką aš dabar mygos nakt, nes man ten tarpuksi nedidelis. Toks, vot, pats da nebuvau matys. Čia šitą dar biškį, daža, tai, daža. Epoksid kimb, bet dabar gerai išdžiuvinti reik ir tada šiaušti, gruntuoti, dažyti. Ir viskas. Ir vis reikala. Čia šitą gruotį vėdą sidės. Nu kažkas tokį. KTM su kardanu. Dabar laida, žina, kur ant studijėti reikės. Dar nežinau, negalvojau. Kompiuter gal... Nežinau, da, hebra, negalvojau. Svarbiausia dabar tokie vat elementą, o paskiau galvosiam, kur laidus. Rakursas dabar toks nebloks, kaip tik einu užgaudyti išlinkimus. Bet taip vat, kuo toliau, tuo labiau einu prie reikal, kai jau važiavimau. Dabar gal kojelis vat paleisiu. Sėdėni, nežinau. Reikėtų anon tepštą daryti, o. Tepštą, o, turėtų būtent kilstelėjusi. Bet tepštą, biškį žemesnį sėdėnį, neblogai. Gal nus plūna mėsėkis. Matysiu, greičiausiai, kad vėl, kas žiūrėjot Mongodzilla, savam stiliau. Prašlifosu. Kabūt maldėts ir lygia. Kojelis kažkiek į žemį, čia ir rinkinėlis. Laukų glušį darim. O tas toks glušį išdėstėms. Ant saišku bus arčiau. Čia kojeka nemaišytų. Centrinis kojelis nebreik. Vardą ant glušą. Negali pasakyti. Ne, kojelį garaž bus tokis. Įkieš iš plintelis pastatys, ten aptarnausi, imkiam, pavyzdžiui, spardyti, su kuo, žinau, spardyti tekiniam bus gera, tam motociklau. Super tenerį gal, vat, pavyzdžiui, aptarnavimau, kuo reikalinga, kad tu apeitum, spardytum į tekinius. Ne, pasparda ir, reiškia, techninį priežiūrį tokį vadinas. Tepalai ten viskas, nereikia keisti tepaluona. Da, voštaus, o da galvoja reguliuoti, ne, nereguliuoti, o apažiūrėti. Bet jaučka nežiūrės. Tingu iš tikrųjų. O gal pažiūrės. Pem štuk į. Žiūrėjau, prie 60 niek nebuvau, su 50 maišūnis. Vat galz da. Galz būt gera, kad būt iškelts toks. Vat, taip tokiam Vat leveliai, bet tai šitą rakondą tokiai matys, kon sugalvos. Nes rinkė, ką užsidės, nežinau da, ką daryti dėl sparnų iškelėmą, kažkokį rėmų perdarimą būtų kvaila, bet kartas reik kilstelėti. Tam, kad būtų į gražę, į gerą. Biškį plušų, žinai. Reiškite, nuėmėjau tom priekį. Sutinku. Biškį beryšiausi, ne. Kažką pripažinkiam. Ir aš grina tom pripažįstu, tik ta žina zapadlo, kad tiek nisaus, tiek visko, tiek matavau ir netas. Bet reikia neapsigauti. Apsišveis, spalvas, suvinudės ir kitie. Aš kažkomet irgi esu daris. Nu, nepatink, nipriot, suprant. Dara toks, paskiau, nudažau, wow. Bet vis laik toks kunkinasa, čia galvoj, beryšiaus kažką.
nežinau, kaip jum, čia visiška neluš, čia kaip jum, kokia šis komentarai girdėjus, vargas tam, kas nusipirks šį motociklą. Mhm. Tas toks mastėms, lietuviškasis mastėms, reiškia, turi daiktą, tu parduosi, nu, nes, nu, masta, kad kaptu, nu, parduosi, atsisaka daug visokių dalykų, svarbiausia, kaip tu parduosi. Ir tu važinėjusius, tu kažko kitoj kap visi. Dėl to ta visuomenė yra tokia vienuoda, dėl kažkokių baimių. Nu, čia man filosofijai. Nežinau, nupirks. Nenupirks lietuvis, nupirks užsienietis. Vis dėl to 48 mocus, mon asmeninis. Dėl to įbūvin visko. Plasmasėki. Šitą. Čia dedas. Žiūrkė už uodegos. O. O baba, o baba. 2 su viršum kilogram, kap niek. Net ar su ko pasverti. Kap lydek 2 kilų. Nu, panašiai, o. Kap tik su draugeliu. Vakar šnekėjau. Reiškia, panigali Ducati toks motociklas. Man šią dieną aš skaitau, čia ir maksimaliausias, reiškia, techninis lygis ir dizaino lygis. Ir fizikas lygis ir technologinis lygis. Maksimaliausia. Ne BMW, nieka. Ducati panigali. 1300, net nežinau tiksliai, kiek ten jį. V4. Reiškia, magnelidinė, karboną, kompozitų, titaną, ko tik nori. Ne kad mundriau, bet kad būt lengviau. Ir kompanijai tor galimybės, tor babkių. Aš nežinau, kodėl nei ton dar, kur nei parduosius motus, bet demonstravėms toks. Net spiroklis šakis ir titaninis dėl masės, suprant. Nu, kiek tų gramų? 100 gramų, 200 gramų, 50 gramų. Varštą su skilutėm, visi. Žina, gramą, suprant. Aš sutink, čia ir levelis. Ko gali maksimaliai padaryti, davai padarom. Jie nei dar, nes nei italą, nes nei ger vyną, ane į tor daug saulius, į tor žydrą jūrų. Ir tik ta, brum, abesą. Te. 2 kilogramą, pūkšt. Katalizatorė 4. Te, dar. Pūkšt, dar kokie 2 kilogramą. Ir visas triusas ir pinigų kiekis sukišt technologijai ir vardant baltųjų meškų. Ir, važiuoju, vis tai, vat gaz duodi, kompiuteris galvo apie baltas meškas, bet ne apie gazą, kad tu dabar dėsi. Ir vat tai dalyką pakiškuoji šią dieną. Ir abesas, svoris, privalom svoris, taip jau jį. Akumuliatorė, aklimatorė, 9 amperų ir 10. Čiučiu didesnį. Taip galvoju, o, va tai ką jis svoris kiras. 3 kyla. Šita. Kiek turam? 5 kylus, taip jau. Vo. Ir masė mažė. Nežinau, kokią kumą dėti. Čia šitą okorį. Kabovis. Supranti. Galvoju, adidėsnį akumuliatorį dėti, a tokį pat. Nes tas mažesnis toks, sok toks keista. Nu, bet užsikor. Dar nežinau. ABS blok palieksu. Daviklį vesu į galą. Ne į priekį. Sudėtinga į priekį daryti ir reiškia, kur prisiminti pasakojau, reiškia, tekinis galinis mažesnis, priekis didesnis, spidometra parametra melonų 20, perdėjus ton, paketą tik 5 ar 3 kilometras į valon, pradėjai rodyti tiksliau. Tai galvoju, teik to, dės į galą, priek palieks mažiau laidų. Vundau reikalą. Nu, tep, sugalvojau. Davai, dėsiu gal. Kaip viskas. Sėdien darbuojus. Sėdien darau.
Čia vardant sėdėnį, visko ištraukiau. Sėdėnį darau taip 4 cm į priekį ir 2 cm į apačią. Tokio kompozicijai. Grina, kad arčiau vaira ir biški man išsiteis tuo pačiu, bet biški dabar reikės pašlifauti. Ir vat toks vat reikals, tik aptik unt riemų pasidėdų originale, vat toks priderinėms prisavis. Kojelis žemiau, ir būtent tas toks grina patogumo vis ten reikal. Ir šiuk toks gražiau gauna sėdėjant prie baką. Ir Yamaha bus pavyzdys, kad aš padarys, kad sėdėjant neklibės, nes vizitin kortelį Yamaha, judin sėdėjant tabalon vis pašalia. Bunzėki, bunzėki. Taip štavo atruoda. Grina 4 cm į priekį, pasileid gals ir toks čehuls. Čehuls, čia šitą gražią pritink prie baką. Nu, čia taip darabotat napilnikam. Situacijai. Sėdės. Kas ten man sakė? Mum per aukštus motociklus sunku užlėpti. Sto motociklus un kojelis. Tavo aukštus motociklus. Nes, nu, augis, akuojis. Prieini prie motociklą. Lelelė, prieini. Apsirengi, užsikuri. Ten visko, ten neužmiršk išjungti, kill switch, ką norit užvesti. Ten apsirengi visko, nu ir lipi. O kelnis dar, o dėnis, arba biškai mažesnis pasitaikė. Nebu užlipant motociklą. Problem. Tada perki kokį CB500. Žiūrėk, prieja, prie gaisą. Į viso. Bija, ką kojelį nulūš. Pasikeis įpirkti. Taip, sėdam. Šitą, o, plačioji dalis ir arčiau. Aš prisimin, po Ispaniją karaičiau su tuo kišta. Grina, taip, pripat prisivara. Vara. Nori atgal, kad plačiau sėdėjant paimt, nes nusubinė jau neištė, bikap. Į tur, taip, kuo vairis, žinai. Dabar vairis į mon arčiau, sėdėjant taip. Ir vat, toks vat reikals. O, tipo, rankas atstumai vairis. Jeigu būtų originalia vairis, būtų tepšta. Tu važiuotum tepšta. Kažkas tep, va. Taip, o. Kai kurias atvejas irgi neblogai, kad rankas į apačią. Bet ne mon atvejai. Šitą džu. Šitą sėdu, rankas atstumu, šikna žunda į storoj kliūn ir sėdėnį beveik lygiai. Aš dabar bandau pagauti. Kas žinot, jis susidurat. Un tiek pradėt nervinti, kad motociklą pardavot kit žmonės. Nepatogus sėdėsena. Sėdėnis visų motociklų ir tep. Tep, žinai, tipo, atrodo įdomiau, gražiau atrodo. Tu atsisėdi, atsėti išsiteis. Nifiga. Vien dien gali pakintėti, kad tau trusika lendi šiekna. Arba trečią dieną jau kada trusiks reik nulip nuo moco ir trauks trusiks į žundu, ne? Nu, čia jukingas komb. Aišku, nieko, ar sustringas nevažinėsi, žinai. Ar su šeimininės, kur nelend. Tai va tas kelnių lindėms išėkna, supranti. Kiti to net nepastėp, kiti galvo, kad tep į to ar būti. Ir va atsisėdum kokį motociklą, tokį, kad rasybį išpragaluot. Ir galvo, va tas modelis koks patogus. Va tap įgaunas. Sėdėn turbūt lygė. Aš net galvoju dabar. Aš šlifuot ar nešlifuot mano non. Nežinau, žinok. Taip pat, pavyzdžiui, atsisės. Bus. Skai tik ūgis nedidelis. Taip štai gal užsiesti.
minkšt sėdenį, tokį pusiau minkšt, per minkšt sėdenį irgi negar. Ir taip galvoja man, aš važiuoju į priekį, ne. Nežinau. Net nežinau, ką daryti. Fiksacijai. Perdaryta, pervirinta. Čia šitą, o, biškėl panaudoti ir medžiagas. Į neklib. Ko nesėdėni. Čia šitą bus tep. Ir dabar galvoju, nupirks jaučiu sėdėnį galėnį. XT. Nupjausiu. Ir bus graži sėdėnėlį. Pasidėti kuprinę. Bet ne žmogau. A tu mata, kas šį dabar. O tu šaitans, nu. Nu tepki geriau, ai. Neistau sparnu. A ne, normalia. Kas ten sako? Sakiau, kad šūts atrodo beryšiaus. Džiūr dabar. Nu visai kits mocis, ei. Aš net nežinau, kuk čia klasį priskirti reikėtų non. Supermoto. Honda VTR. Štuka. Nu, prisigadėjai. Da, iš tų Suzuki'os laikų. Žiūrėk. Nu, balsuojam, ei, hebra. Atėp šitą. Nu, irgi. Nu, posi, elniai. A šitą. Da, tu šipeliukus uždėti reik. Tai šipeliuką, da. Tokį galvoju sukonstruoti. Bet tai jau man galvą neaptink, man dizainą, supranti. O jeigu galvą, tep šitą bišk žemiau. Ką? Kapsaka. Jeigu žemiau galvą, tep šitą, o tokio eito. Aš dabar nusifilmuoju, ką matyčiau. Bet vėl čia man lempas neaptink. O tu, babaužins, a? Kap geriau, ar čia lempas, ar čia lempas? Toks gaunas biškėlį. Opa, Pauliau, a? Niek nepadarysi. Toks jau dizainų aukų reikals. Bet aš šitas kojelis pasidariau žemą. Šuvėjau per 3 cm į apačią. Šitą, kuo įdėti stabdžią. Šlangą perdariau. Stabdžių teisę į cilindrą, tai kelpą. Šitą, bet tai kas stabdelė, biški per jautrus. Nepatink man jautrus stabdžią gali. Turbūt kontroliuojam stabdžią. Šitą, sėdu. Sėdėn lygiai, čikšt, čikšt. Į tas sparns, nu. Eina savo. Nu, bet reikia daryti. Konstruoti, siekti maksimaliausią rezultatą. Geriausią rezultatą. Svarbiausia, kad ir toks galvoj. Ai, gera. Tik nisaus palikėm kapį. Ne. Su manim tai negaliu. Aš sėku iki pergalis, kad, vat, kaip sakiau, atsisi galvoju, gers, pagavau kampą. Nu, bandau, ei, bandau papjauti sparną, šiaip, jeigu turėčiau originalą, daryčiau iš originalą, pardaviau. Bet nieko gailėti. Pats kalts. Gavau kelis eurus. Nusipirkau kon. Visas išlaidas ir projektą kaštą. Ir visas nesėkmis įėn į projektų kaštus. Nepatink. Tu jo, bulgarik pasiėm. Papjaustau, kaip man reik. O ne.
ai gera bus, sezonas ant nuosi, suėjais. Ne. Varau pasikeis diskiok. Tai jau, papjausiam.